Labas vakaras, sveikatos DNR žiūrovai. Šiandien kalbame apie priklausomybių ligas ir mūsų studijos viešinė yra Respublikinio priklausomybės centro direktorė, socialinių mokslų daktarė Aušra Širvinskinė. Sveiki. Labą dieną. Pirmiausia, noriu jūsų paklausti apie priklausomybės, kurios yra dažniausias Lietuvoje. Atrodytų, kad alkoholis jau yra vakarykštė naujiena, jau nebe taip aktualu Lietuvoje, ar iš tiesų taip ir yra? Aš drįšiu ginčytis su tuo, kas pasakė, kad tai yra vakarykštė problema. Pagal tai, kiek kreipiasi žmonių ir pagal tai, ką mes matom populiacijos tyrimuose, na, galbūt tikrai yra stebimas neženklus populiacijai vartojimo mažėjimas, tačiau jisai yra tikrai neypatingai ženklus, o priklausomybių atveju mes matome tikrai tą nemažėjantį skaičių besikreipiančių žmonių, kuriem reikia pagalbos. Tai alkoholis buvo, yra vis dar problema ir šalia yra ir kitos psichoaktyvios medžiagos, kurios taip pat turi tam tikras pasekmes žmogaus gyvenime. O kokios tos kitos psichoaktyvios medžiagos be alkoholio, dėl kurių kreipiasi gydytis į priklausomybės ligų centrą? Na, ilgą laiką dominavo antroje vietoje po alkoholio statistikoje, tai opioidai. Aišku, iš pat pradžių tikrai mes matėme tokių kaip ir heroino vartotojų kartą, dabar daugiau ateina sintetiniai opioidai, fentaniliai, karfentaniliai. Ir ką mes dar pastebime, kad daugėja žmonių miksuojančių įvairias psichoaktyvias medžiagas. Tai yra opioidus, miksuoja su stimulantais, pavyzdžiui, amfetaminai, LSD, halucinogeninės medžiagos, taip pat marihuana, tai yra tiek ir sintetiniai kanabinoidai, taip pat sintetiniai katinonai. Tai yra visa puokštė įvairiausių psichoaktyvių medžiagų, kurios taip grubiai skirstomos į slopinančias, stimuliuojančias ir halucinuojančias medžiagas. Tai visą spektrą pamatome mūsų centre. O kokio amžiaus gyventojai dažniausiai kreipiasi į priklausomybės ligų centrą? Atrodytų, kad na, tai jau žmogus turėtų kažkiek laiko vartoti medžiagas, kad taptų priklausomu. Tai koks tas amžiaus vidurkis, ar galima taip sakyti, kad... Yra, na, aš šiaip vengiu tokio kaip statistinio portreto, nes jisai yra besikeičiantis ir, na, dar dėl ko aš vengiu, tai bet koks nupaišymas kažkokio statistinio vidutinio to vadinamo lietuvio, ne, labai po to stigmatizuoja, kaip tokį stereotipą uždeda. Tai mano žinutė galbūt ir būtų tokia, kad mes susidurėm su įvairiausio amžiaus žmonėmis. Mes turėjom ir 6 metų besigydantį ir 8 metų besigydantį. Vaiką. Taip, 16-18 čia tikrai nenaujiena mūsų centre besikreipiančiųjų. Žinoma, saugia galbūt dažniau kreipiasi, nes jie jau turi pasekmes didesnės ir, kaip sakyt, neturi išeities, jau dažnai būna prispausti į kampą. Tai tarp 25-35 tikrai yra nemažas procentas besikreipiančių, bet turim ir 80 ir vyresnių. Oho, paminėt labai įdomų faktą, kad net ir vaikai atrodytų 6 metų ar 8 metų, na visai čia pradinukai. O tai nuo kokių medžiagų, jei nepaslaptis, na gali tokio amžiaus vaikai būti gydomi, na kas tai galėtų būti, man sunku įsivaizduoti. Na, jaunimo tarpe iš tikrųjų įvairios medžiagos paplitė, bet paskutiniu metu, paskutinė tendencija, tai, na, taip grubiai jie vadina tokiu žargoniniu pavadinimu, tai smailai visi. Tai smailas tai ir yra sintetinės psichoktyvios medžiagos, dažniausiai tai yra sintetiniai kanabinoidai arba sintetiniai katinonai, mišiniai, toks kaip skėtinis pavadinimas, bet pačių įvairiausių ten jų formulių gali būti ir jos yra gana patrauklios, yra skonių, kvapų, sukurtos taip, kad, na, malonu jas būtų rūkyti, kvepia ten, pavyzdžiui, nežinau, braškiam ar dar kokiais skoniais. Dažniausiai jos yra garinamos arba rūkomos per elektroninių cigarečių prietaisus. Na, toks gana patrauklus jaunimui dalykas ir jisai matyt paplinta, išmokstama žiūrint į bendramžius arba į vyresnius, mėgdžiant jų elgesį. Taip pat ir tėvų elgesį. Supratau. Dėja. O kai kalbam apie tokio amžiaus vaikus, na, nepilnamečius, tai tokio atveju jie kreipiasi pas jūs gydytis jau tuo met, kai nukreipia turbūt ir šeimos gydytojai, ir vaikų teisės turbūt įsikiša, ar ne? Tai ne taip paprastai, kaip suaugę ateina, tiesiog nori pasveikti. Kaip šiuo atveju yra su nepilnamečiais? Su nepilnamečiais, tai teisingai jūs pasakėte, kadangi, na, kai suaugia žmogus, jisai vartojimas jo nėra ten keli kartai, tai tos pasekmės jau būna tikrai matomos, stebimos ir pačiam žmogui lengviau suprasti, nors šiaip suprasti, kad tas priklausomas yra be galo sunku.
Tai jaunimas, kuris dar neturi tokių ilgalaikių pasekmių, tai žinoma, kad jis nepripažįsta, nenori pripažinti, kad tai gali būti nakenksminga, žalinga. Ir taip įvairiausių mes turime variantų, kai kreipiasi ir patys tėvai pamatę problemą, tai dažniausiai kreipiasi tėvai. Taip pat mes turime, na vis tik tai tokias jautrias socialinės grupės jaunimo, kurių tarpe didesnė rizika vartoti psichoaktyves medžiagas, tai tarkim vaikai, kurių tėvai irgi priklauso rizikos grupiai, tai tos šeimos yra stebimos vaiko teisų apsaugos tarnybos, kurios irgi pamato problemą ir nukreipia mums arba kitoms gydymo įstaigoms priklausomai nuo to, kokia yra problema. Taip pat ir vaikų globos namuose irgi stebimas tam tikras galbūt psichoaktyvių medžiagų paplitimas. Tai įvairios tos grupės ir ateina įvairiais keliais. Na, mūsų tikslas yra kuo anksčiau, kad vaikas patektų, nes tada galima iš tikrųjų ir efektyviau suteikti tą pagalbą, parodyti tas elgesio keitimo visus modelius ir padėti grįžti iš žalingo elgesio į elgesį, kurį pageidauja. O turbūt gydymo procesą sunku pasakyti, kiek truks, ar ne? Čia kiekvienam žmogui labai individualiai. Jo, esam turėję vienam pacientui, kuris karts nuo karto vis ateina pasikalbėti, jis sako, man užtenka pokalbio ir iš tikrųjų jam užtenka, jis stabilioje remisijoje keletą metų. Yra, kurie kartoja gydymą po daug, daug kartų ir vis tie atkryčiai įvyksta, bet galbūt vėlgi reikėtų atsiminti, kad priklausomybė ir jinai yra tokia problema, kuri susideda iš tam tikrų komponentų. Tai vienas iš tų komponentų yra paties žmogaus motivacija ir darbas su savimi, su savo elgesio keitimu. Ir ne visiems pavyksta iš pirmo karto ir nereikėtų nusiminti arba nereikėtų tų žmonių kažkaip nurašyti, kaip beviltiškų, nėra beviltiškų žmonių. Mes turime atvejų, kada iš 30 karto besikreipiantis žmogus, turėjo stabilią remisiją po 30 metų gydymosi, po ne vieną kartą į metus, bet vat, atėjus tam tikram laiko tarpui, staiga jisai stabilioje remisijoje jau kokius 7 metus. Aha. Tai labai įvairių tų situacijų būna ir mes dažnai sakome tiek savo pacientams ir dar kas yra labai svarbu, tai darbas ir su artimaisiais tų žmonių. Nes ne visada pas žmogus vien tik tai yra atsakingas, taip, jis yra atsakingas už savo elgesį, kas be ko, bet artimieji taip pat gali prisidėti jam arba padėdami, arba priešingai, kenkdami. Na, pavyzdžiui, kaip prisidėdami, tai skatindami gydytis, palaikydami gydymo metu, netoleruodami ir nepateisindami tam tikro žalingo elgesio. O kitas, jau tas blogasis, kabutėse pavadinkim, elgesio modelis iš artimųjų, kai bandoma pateisinti, dangstyti, saugoti. Tai kenkia, ar ne? Tai tikrai kenkia, nes žmogus tada jaučiasi visai neblogai, čia jisai visada ištempiamas už ausų, jam yra visai čia neblogai, gana komfortiška ir jisai tikrai daug ilgiau tęsia tą vartojimą nepripažindamas, kad yra problema. Tai kalbant apie vartojimo atvejus, kai žmonės tikrai turi priklausomybę, tai reiktų tokiais atvejais, jeigu jau įtaria namiškiai, kad yra problema, tai tam žmogui leisti patirti pasekmes tokio elgesio, ar ne? Tai niekaip nebandyti užstoti ir pridengti, jeigu negali ateiti į darbą, tai taip ir pasakyti, taip kad darbdavi. Taip, neskambinti už artimą ir sakyti, žinokit, ten pakilo temperatūra, gal COVID susirgo. Tai ne, nes tokiu būdu iš tikrųjų tik skatinsite tą žmogų toliau tęsti, nepripažinti. Aš tikrai suprantu, kad tai yra labai sudėtinga artimajam, bet dirbti su savimi irgi reikia. Tai mūsų priklausomybės lygų centras siūlo modelius ir artimiesiems, kad jie gali praeiti 10 psichologo konsultacijų ciklą, kuris yra pavadintas krafto metodu, jisai yra pripažintas pasaulyje, sertifikuotas metodas. Ir būtent tų 10 konsultacijų metu yra mokomasi pažinti savo klaidingus įsitikinimus, elgesio modelius su priklausomu asmeniu ir į ką mes galime keisti.
Tai čia irgi labai individualu. Visokių situacijų būna, čia aišku, negalime taip juoda-balta nubrėžti. Tai yra su kiekvienu artimuoju darbas individualus. Kita karta sako, na, va, žmogus, jeigu, tarkim, kalbame apie alkoholį, vartoja alkoholį, nes valios neturi sustoti, kokie čia be valiai. Ar iš tikrųjų galima kažkaip paaiškinti, kodėl vieni tampa priklausomais ir negali sustoti, o kiti kažkaip pasipriešina ir netampa priklausomais? Čia tikrai geras klausimas ir jį ilgai buvo ieškoti atsakymų. Tai mokslas šį dieną yra išskyręs tam tikrus rizikos faktorius, kurie skatina tą priklausomybę greičiau išsivystyti. Ir yra viena tokia galbūt kaip taisyklė, kad kuo daugiau tų rizikos faktorių yra, tuo didesnė tikimybė, kad žmogus taps priklausomas. Tai aš pavardinsiu keletą tų rizikos faktorių, tai na, vienas iš jų yra žinoma genetinė predispozicija. Jeigu artimojoje aplinkoje šeimoje yra priklausomybė sergančių žmonių ar turinčių kitų psichikos sutrikimų, vis tik tai yra didesnė tada tikimybė, kad gali išsivystyti tam tikras patologinis elgesys ar priklausomybė. Bet tai nėra vien tik tai pagrindinis dalykas, pagrindinis rizikos faktorius. Kiti rizikos faktoriai yra, tai kartais ir nuo mūsų priklausomi, kartais ir ne. Tai, pavyzdžiui, vienas iš rizikos faktorių, kurį tikrai perskaitysime visuose patarimuose tėvams, kad tėvų elgesys. Jeigu mes prie vaiko rūkome, vartojame alkoholį, švenčiame šventes su alkoholiu, grįžtame namo ir sakom, nu, reikia įsipilti, man čia šiandien labai sunki diena, išgersiu. Ką vaikas girdi? Jis girdi, kad tai yra vienas iš kažkokio vat, problemos, kuris susijusi su stresu, nerimu ar kažkokia savijauta. Tai yra sprendimo būdas. Ir jis ateityje didelė tikimybė, kad bandys kartoti tokį elgesį, na ir taip pat didins tą tikimybę tapti priklausomu. Kitas, aišku, yra ypač jaunimo tarpe, tai bendramžių įtaka. Mes visada tėvam patarėme, kad jūs susipažinkite su vaiko draugais ir tų draugų tėvais. Kad būtų aišku, su, kad būtų aišku, su kuo jūsų vaikas bendrauja. Nes tik tai žinodami tą aplinką, iš tikrųjų galime na, kažkiek tą situaciją valdyti arba padėti laiku, jeigu matome, kad krypsta ne ta linkme. Kitas rizikos veiksnys, tai be abejo, nepalanki tiek ir šeimyninė aplinka. Na, pavyzdžiui, tikrai ne visos šeimos yra stabilios. Ne visose šeimose yra gera emocinė situacija, būklė, tikrai visko būna, tai viena iš priežasčių būtent ta nedarni šeima, kurioje žmogus neranda saugumo. Taip pat prie rizikos veiksnių yra priskiriamos įvairios traumos. Fizinės traumos? Ir fizinės, ir psichinės traumos. Na, tarkim, išprievartavimai, šiaip kažkokios labai didžiulės nesėkmės, skyrybos ar, nežinau, smurtas. Tų pačių vaikų, pavyzdžiui, atžvilgių, na, įvairių tų traumuotinų įvykių gyvenime gali būti, tai irgi vienas iš tokių skatintinų veiksnių vėliau gyvenime, kuris gali na, paskatinti žmogų ieškotis užsimiršimo būtent psichoaktyviuose medžiagose. O na, ne visi turi įgūdžių gebėjimų spręsti tas problemas, kreiptis pas psichologus, dirbti su savimi, tai be abejo, ir tie socialiniai įgūdžiai irgi vienas iš rizikos veiksnių, kiek mus mokykloje išmokina, bet čia užduokime savo klausimą, ar mes ugdomi, kaip dirbti su traumuojančiais įvykiais gyvenime, kur ieškoti pagalbos. Apie emocijas kaip kalbėti. Kaip emocijas kalbėti, kaip pažinti savo emocijas, kaip išreikšti jas galų gale, nes ne visas jas mokame išreikšti, na, tikrai matome, ateina žmonės, kurie ilgus metus slopina tas emocijas ir kurios, na, po to prasiveržia ir šalia priklausomybės atsiranda. Tai ir ekonominiai kriterijai irgi yra išskiriami mokslo kaip vienas iš veiksnių, kai na, tikrai žmogus jau nemato kažkokio nevilty, tai taip pat gali bandyti ieškoti užsimiršimo. Na ir visa eilė dar kitų, čia galima būtų vardinti, bet kuo daugiau tų rizikos veiksnių yra, pavyzdžiui, psichikos kitos lygos, kurios na, yra kaip pasekmė, priklausomybės yra pasekmė tam tikrų psichikos lygų. Ir čia kartais yra sunku, bet kalbant su gydytojais, vaikų, paauglių psichiatrais, kurie dirba, jie patys dažnai pabrėžia, kad yra gana sudėtinga, kas pirma, ar ten kaip sakė, psichikos liga, ar priklausomybė. Tai kas pirma, višta ar kiaušinis, kaip yra, ne? Tai ir čia, ar pavyzdžiui, kokie šizoafektiniai sutrikimai galėjo nulemti vaiko ieškojimą psichoaktyviose medžiagose tam tikros būklės gerinimo, ar vis tik tai psichoaktyvi medžiaga galėjo irgi kažkiek
na, nulemti tam tikras psichikos būklės. Kai kurie psichiatrai sako, kad labai dažnai nuo psichoaktyvių medžiagų, netgi nuo alkoholio, būna įvairios psichozės ir ne tik. Na, tai kaip komplikacijos, turbūt ar ilgo vartojimo, ar galbūt netitinkančių, nežinau, na, organizmas sureaguoja visaip turbūt į tas medžiagas. Ar jūs esate irgi susidurėte su tokiais atvejais, kai ir sveikimo procesu žmonėms būna, na, tokių tamsesnių periodų? Taip, sveikimo procesas reikalauja pastangų ir vieniems galbūt jis lengviau praeina, kitiems sudėtingiau. Na, kalbant apie psichozės, taip, psichozės yra stebimos, ypatingai, na, dažniau jie stebime alkoholio vartojimo atvejais, kai, na, ypač kai, na, bandoma nutraukti alkoholio staiga vartojimą po ilgo gausaus jo vartojimo, tai tikrai išsiprovokuoja psichozę, bet taip pat stebimos ir naujų psichoaktyvių medžiagų vartojimo, net vienetinių. Net pirmą kartą žmogus pabando kažkokią medžiagą parūkyti, kurios ar kitai kitokiu būdu pavartoti, na, kaip perka, juk jos nepateikia sudėties ir cheminės instrukcijos, kas ten yra iš tikrųjų. Ir tikrai mes matome, kad net po kelių ar pirmų net bandymų išsiprovokuoja tam tikrą psichozinė būklė. Oho. Ir jau reikalinga tada tikrai skubi pagalba. O kai kalbame apie alkoholio vartojimą, na ir skaitytojai klausia, kartais sako, yra tokių patarimų, kuriais dalinasi artimieji, sako, čia patikrinta, kad svarbiausia, jeigu nenori susirgti priklausomybės liga, niekada nevartoti alkoholio, kai yra liūdna. Na tai turėtų būti tik švenčių ten palydovas. Ar jūs sutiktumėte, kad na tai kažkiek gali lemti alkoholio priklausomybės nesusiformavimą, ar atvirkščiai ne. Arba jeigu, tarkim, vartoja alkoholio, niekada pagirioms nevartoti alkoholio. Kai kurie toksikologai sako, kad jeigu pagirioms pradeda toliau tęsti alkoholio vartojimą, tai jau rodo, kad yra priklausomybė. Ar yra kažkokių tokių, atrodytų, paprastų dalykų, paprastų taisyklių, kurios jau signalizuoja, kad žmogus tikrai turi problemą? Tai aš pirmiausia išvardinsiu tas taisyklės ir tada pakalbėsim Gerai. Apie mitus, kada tenka, kaip galima ar negalima. Tai pagrindiniai signalai yra tolerancijos didėjimas, kai reikalinga vis didesnis kiekis, kad pasiekti tą patį poveikį. Nes, na, iš pradžių vis tiek vartoja, kad nupatinka medžiagos poveikis, koks jis bebūtų, ne, ar slopinantis, ar stimuliuojantis, žmogui gerai, jis jaučiasi gerai. Ir jau vystantis priklausomybei, tie kiekiai vis didėja, su tuo pačiu kiekiu tu jau nepajusi to poveikio. Tai vienas signalas. Antras signalas, tai ką jūs ir paminėjot, kai reikalinga, pavyzdžiui, jau taisyti sveikatą, kaip sako mūsų pacientai. Na, jie mėgsta tokius liaudyje paplitusius posakius, tai kai, na, tu jau negali, tau nutraukus vartojimą prasideda nemalonų simptomai. Tai vat, juos mes vadinam abstinencijos simptomais, jie iš tikrųjų yra nemalonus, tiek ar mes kalbėtumėm apie alkoholio priklausomybę, ar apie kitų psichoaktyvių medžiagų, net apie azartinių lošimų ar video žaidimai irgi turi savotišką abstinenciją. Tai būtent abstinencija irgi, tai tas nemalonus pojūtis, kai, na, žmogus jaučia, kad kažkas vyksta negerai, nutraukus tą vartojimą ir jam jau tarsi reikia vėl išgerti, kad pasijustų geriau. Tai irgi vienas iš signalų, kitas signalas, kad žmogus jau negeba kontroliuoti. Na, pavyzdžiui, jeigu žmogus pasižada, kad einu šiandien vakare, išgersiu 2 taures, ar 2 bokalus, nesvarbu, ir viskas. Ir baigsiu, grįšiu namo. Ir 2 bokalais nesibaigė, baigėsi visišku girtumu, nepamena, kaip atėjo namo, geria jau ten kelias dienas iš tų 2 bokalų. Tai vadinasi tas toksai kaip ir kontrolės praradimas. Tai irgi visom psichoaktyviom medžiagom, čia aš kaip alkoholį paminėjau pavyzdį, bet čia yra būdinga visom. Netgi video žaidimam ir azartiniam lošimam, ne, kai, nu, jau daugiau nelošiu, bet vėl kojos nuneša. Tai čia, na, toks kaip ir kontrolės praradimas. Na, o kiti simptomai tai yra, kai iš tikrųjų, na, žmogaus visa veikla fokusuojasi ties ir mintys ties tuo, kaip tą medžiagą pavartoti, kaip, aišku, jau pato nuo kitų paslėpti, kas aš čia vartoju. Na, toks niekas jau yra neįdomu, išskyrus, na, kas susijęs su alkoholiu. Laukia, kol greičiau baigsis diena, kad galėtų vakare ten išgerti. Na, ir paskutinis galbūt toksai tai yra, na, nevaldomas potraukis, kai jau pas žmogus supranta, kad yra blogai, bet jis jau nieko padaryti negali. Tai visi šitie simptomai, jie rodo, kad yra priklausomybė. Jų yra iš viso 6, tai vat iš 6, jeigu yra bent 3 simptomai, tai žinoma, kad jau yra rimta problema ir reikėtų kreiptis kuo greičiau pagalbos. Pats žmogus turbūt negali veikti. Na, žinot, būna atvejų,
Tikrai, sumeluočiau, jeigu sakyčiau, kad nemačiau žmonių, kurie patys sugebėjo. Tikrai yra tokių žmonių, bet tai yra vienetai. Ir tyrimai rodo, kad su specialistų pagalba sveikti yra efektyviau. Tai yra didesnis procentas pasiekia pageidautiną rezultatą. O be specialisto daug mažesnis procentas. Taip pat ir tabako rūkime. Irgi yra tikrai tyrimai, kurie rodo, kad nemaža dalis su specialistų pagalba, jeigu dar plus medikamentinė pagalba, elgesio keitimo terapijos yra greičiau pasiekiami efektyvesni rezultatai, negu pačiam bandytis kapstytis. Ir gal tvariau šiek tiek, ar ne? Tu atkričių turbūt mažiau būna. Atkričių gali įvykti ir visais tais atvejais, bet jų tikrai mažiau būna, jeigu statistiškai žiūrėti procentaliai. Bet čia nenorėčiau, kad susidarytų klausytojai klaidingą nuomonę, kad tie, kurie kreipiasi pas specialistus, atkričių nepatiria. Patiria ir tie, tai tikrai yra, priklausomybė nėra lengvas kelias. Ir jis yra, na taip, jeigu vaizdžiai pasakyti, gana duobėtas. Vieniem pavyksta tas duobes apeiti, kiti vis jas pataiko. Bet kaip ir minėjau, ir dar kartą pasikartosiu, na, svarbu nenusiminti ir vis kas kart lipti iš tos duobės, kuo greičiau ir neužsibūti toj duobėje. Labai dažnai, na, Lietuvoje turbūt ne visi dar supranta, kad priklausomybė yra liga, sako, kad tai čia valios žmogus neturi, yra daug mitų. Kokių jūs mitų esate girdėjęs ir gal galėtumėt papasakoti, na, kas tikrai yra absoliuti nesąmonė? Na, aš nenorėčiau sakyti, kad tie žmonės neturi valios. Aš juos žiūrėdama ar klausydama pasakojimų, kaip jie, pavyzdžiui, ieško tų psichoktyvių medžiagų, kaip jie gauna pinigų to medžiago, čia, žinokit, reikia begalinės valios ir užsispyrimo. Tai faktas, kad tai nesusiję su valia. Dėl ko mums atrodo galbūt ta valia, žmonės, na, juk nemato savo smegenų veiklos. Tai čia yra susiję su smegenų veikla. Priklausomybės atveju smegenyse įvyksta tam tikri pasikeitimai. Tai yra sutrinka dopamino tas išsiskyrimas ir čia ne nuo mūsų valios. Jau jisai sutrinka nuo ilgesnio vartojimo arba nebūtinai ilgesnio, vėlgi čia labai individualu, kas ir nuo tikrai gana trumpų tokių pavartojimų tampa priklausomu. Tai čia tiesiog jau smegenys reikalauja, siunčia signalą, kad va, šita medžiaga man teikia malonumą ir tu turi ją vėl vartoti. Tai būtent dėl dopamino sutrikimų ir tampa žmogus priklausomas ir nustoti, tai čia ne valios jau reikalas, čia iš tikrųjų elgesio keitimas su tam tikrom strategijom, schemom ir na, dažnai, bet ką aš ir minėjau, reikalinga specialistų pagalba, kurie padėtų susiorientuoti, ką ten keisti savo gyvenime ir kaip. O gal yra kokių tokių universalių patarimų, arba galbūt na, yra tokių žinių, kur norėtumėt perduoti ir kitiems žmonėms, kurie nesusidūrė su priklausomybė, arba galbūt susidurs, na, jie tam gal nepasiruošę yra, na, ką reikėtų žinoti, kai kalbame apie tokias medžiagas, kaip tarkim, alkoholis ir tabakas, jie nėra uždrausti Lietuvoje, na, ir žmonės gali jas vartoti, bet visą laiką turbūt norisi jausti saugiai, kad neįklimpti į tą priklausomybę liūną, tai ką svarbu yra žinoti? Svarbu žinoti, kad visos medžiagos, nepriklausomai nuo jų patrauklumo, įvardinimo, šiaip žmonės labai mėgsta vardinti lengvos, sunkios, nėra lengvų, sunkių medžiagų, yra medžiagos ir medžiagos, psichoktyvios medžiagos, kurios sukelia priklausomybę. Tai neapsigauti ir neapgaudinėti savęs, kad jeigu aš geriu ten kokį nors gražų kokteiliuką, tai čia nieko tokio, arba šampaną, bet va tie, kurie jau ten geria ten stiprų alų ar degtinę, tai va čia tai jau tikrai yra blogai. Blogai yra abu atvejai, bet koks vartojimas yra žalingas. Ir Pasaulio sveikatos organizacija nesenai yra publikavusi tikrai ir tyrimų išvadas įvairių sisteminių, kad susijęs vartojimas su ypač alkoholio tikrai su daugeliu onkologinių ligų ir tai yra kenksminga bet kuriuo atveju. Tai vat, mano patarimas būtų iš tikrųjų, jeigu tik tai įmanoma, bandyti atsisakyti alkoholio arba na, jeigu jau nenorite atsisakyti, tai mažinti kiek įmanoma daugiau, jo, tarsime, sumažinti vartojimą. Iki pačių, nežinau, minimaliausių, ta prasme, į 3 kartus į metus vieną taurę. Supratau. Ir ne vieną taurę, ne 3 taurės iš kart, bet tarkim, vieną taurę per gimtadienį, vieną per naujus, kitą per, nežinau, kažką. Bet iš vis geriausia tai atsisakyti alkoholio, tikrai, na, be jo mes galime geriau gyventi.
Jo labiau, kad tų versijų yra nealkoholinių, turbūt begalybės. Taip, nealkoholinių yra begalybės, tų versijų yra įvairios tos arbatos, kambučios ir panašiai, kurios, na, čia jau, aišku, ne mano sritis, bet tikriausiai dar mūsų mikrobiotikai naudingesnės kažkiek, jeigu teisingai pagaminta, tai tikrai rekomenduočiau, na, atsisakyti. Bet kokie mitai, bet jūs irgi esate paminėjusi, kad jeigu ten su gera nuotaika, na, žinot, priklausomybė, žinoma, jeigu kuo žmogus labiau linkęs į tam tikrą, na, nerimą, liūdesį, depresinius kažkokius epizodus, tai žinoma, kad tokiais atvejais alkoholio vartojimas gali, na, greičiau paskatinti priklausomybės išsivystymą. Bet tai nereiškia, kad aš visada tik linksma vartosiu ir nebūsiu priklausoma. Tai lygiai taip pat galima būti priklausomai. Žinoma, dar mokslas kalba apie standartinis alkoholio vienetus. Bet aš vėlgi kažkaip vis daugiau randu tyrimų, kurie rodo, kad nu, nėra tos saugios alkoholio, yra mažiau žalinga, o mažiau žalinga, tai vadinasi, na, geriau jos iš vis atsisakyti. Bet taip, kita metodo, ta pusė, kurią ir mes palaikome, ir iš tikrųjų suprasdami, kad čia labai lengva patarti, nevartokit, vis tiek žmonės turi tradicijas kultūriškai ir deja, bet taip greitai nepasikeis mūsų kultūroje šitie dalykai. Tai yra ir pasaulio sveikatos organizacijos ir jungtinių tautų pripažįstamas metodas, kuris yra susijęs su visuomenės sveikatos gerinimu, tai yra žalos mažinimo modeliai, kurie, na, vat, skirti būtent tais atvejais, kai žmogus vartoja, nepripažįsta savo problemos ar dėl kitų priežasčių nenori keisti savo gyvenimo būdo, ypatingai čia švirkščiamų narkotikų vartotojai, tai jiems yra siūlomos įvairios programos žemos lenkščio, kur jiems yra, na, bandoma parodyti, kaip bent jau vartojant sumažinti žalą. Tai yra infekcinių ligų plitimo tiek pačiam individui, tiek visuomeniai. Na, tokiu būdu tarsi saugant ir pačią visuomenę kaip po tokią. Tai tos programos dabar plečiasi, aš matau Lietuvoje irgi labai puikių pavyzdžių, tai yra ir festivaliuose dirba įvairios organizacijos, kaip Jauna Banga, Be Safe Labas ir kitos organizacijos tikriausiai, na, ten pildosi kaip partneriai, kurios konsultuoja žmonės ir, na, apie žalą pasakoja, tuo pačiu pasakoja, kas įvyksta organizmui, jeigu tu vartoji ten kelias skirtingas medžiagas. Tai jeigu bent jau neatgraso tuo metu, nes neatgrasyti, aišku, ir tikslas, jeigu žmogus jau pasiryžęs, bet bent jau stengiasi sumažinti žalą. Ir informuoti, kad turbūt, kad žinotų, ką daro žmogus. Ir žinoti, kur kreiptis, nes anksčiau vėliau vis tiek gali prireikti pagalbą. O kalbant apie mitus, vis dar norisi grįžti prie to, nes tenka ir skaityti laišką, skaityti ir ten būna tokių, pavyzdžiui, na, klausimų, ar iš tikrųjų, jeigu žmogus savo pasižada, kad aš niekada vienas nevartoju alkoholio, tai galbūt tai veiksminga ir tikrai nepadės. Tai jūs irgi tokiais netikite dalykais. Ne, ar tu vienas ar ne vienas, priklausomybė gali pasibelsti į duris lygiai taip pat. Tai jeigu jau tikrai norite 100% būti tikri, kad netapsit priklausomi, tai tiesiog nevartokite. Supratau. Jokių psichoaktyvių medžiagų, kurios, na, sukelia priklausomybę. Jūsų centre gydomi žmonės, kurie turi priklausomybę ir nuo nikotino, tai nuo tabako. Atrodytų toks visai nekalta priklausomybė, kai pagalvoji, kad yra alkoholis, narkotinės medžiagos, cheminės įvairios medžiagos. Na, žmogus, kuris rūko, jis atrodytų kitiems ir sau daro žalos, bet ne tiek, kiek galbūt tas, kuris pasidaro visiškai nedarbingas ir taip toliau. Ar yra tokių atvejų, kai žmonių gyvenimas iš esmės griūna dėl to, kad jie rūko? Atrodo, na, paprasta tabaką. Tikrai taip. Ar galite papasakoti? Tabakas yra tikrai labai žalinga medžiaga ir, na, nikotinas tiksliau sukelia priklausomybę, ne pats tabakas, o jo medžiaga, nikotinas. Ir tikrai yra daug jau tyrimų, daug metų kalbama, kad tabako mažinimas rūkymo turėtų būti šalyje prioritetas. Vienas iš prioritetų. Kodėl? Todėl, kad jisai sukelia žalą, sukelia tikrai daug įvairių kitų sutrikimų žmogui, na, tarkim, kraujotakos sistemos sutrikimai, plaučių ligos, onkologinės ligos. Na ir įsivaizduokit, na, dažniausiai, ne, pavyzdžiui, plaučių vėžys irgi vienas iš rizikos didelių veiksnių yra rūkymas. Taip pat lūpų vėžys, taip pat kitų organų irgi susijęs su tabako rūkimu. Insultai, infarktai irgi susijęs su tabako rūkimu, cigarečių rūkimu. Tai
Ar žmogus, būdamas, na, pavyzdžiui, po insulto nedarbingas, taip, jisai irgi negali sėkmingai vėl integruotis, galbūt ne visada gali greitai integruotis ir grįžti į darbo rinką, būti naudingas visuomeniai, tampa išlaikytiniu mūsų visuomenės. Tai sukelia lygiai tokią pačią žalą kaip ir kitos psichoaktyvės medžiagos. Tik tai, na, mes galbūt labiau matome tas psichoaktyvės medžiagas, kurios, na, poveikį labiau matoma išorėje. Taip. Pavyzdžiui, alkoholio vartotojai, ne ilgesnį laiką, tai, na, mes matome, stebime, kad jau tikrai kažkas su tuo žmogum negerai. Arba, tarkim, opioidų vartotojai mieste sutikus tikrai galima atpažinti, kad tai galimai jau yra apsvaigęs nuo opioidų žmogus. Tai su tabaku tokių kažkokių iškart išorinių požymių mes nematome, nors atidžiau įsižiūrėjus matome ir pageltusias rankas, ir dantis, ir na, visą puokštę, ir kosulys rytinis, ir nerytinis jau po to, ir kvapas. Tai tiesiog mes labiau gal toleruojame tokius požymius, o kitų vat, mažiau toleruojame. Bet žala yra didžiulė, yra jinai įrodyta, ta visuomeniai tikrai našta rūkimo yra, kainuoja mums didžiulius pinigus. O ar jūs esate matę tokį atvejį, kad žmogus serga arba onkologinė liga, arba rimta kraujotakos liga, ir jau jam yra pasakyta, na, tam žmogui, kad jūs privalote mesti, nes jūs turite diagnozę, žmogus negali mesti, kreipiasi pagalbos į jūs, nes vis dar rūko. Yra tokių atvejų, jie nėra tokie dažni, bet čia irgi, na, mes su kolegom kalbamės, galbūt reikėtų bendradarbiauti intensyviau su onkologijos specialistais, kad jie paskatintų kreiptis, nes, na, nežinau, ar jie skatina kreiptis, nes, na, kartais žmogus ir nežino, kur jam kreiptis, ką čia dabar daryti, ir kai nežinai to tikslaus kelio, to žemėlapio neturi, kur čia dabar ir kur man pasukti einant, tai galbūt ir, na, numoji ranką ir sakai, čia nieko tokio. Tai taip, mes turėjom tokiu atveju, kai tikrai kreipėsi žmonės sergantis onkologinę ligą arba kitomis ligomis, kada medikai jiems patarė mesti rūkyti, jeigu nori gyventi ir kad sveikata pagerėtų. Ir jie tikrai ryžosi su mūsų specialistų pagalba, medikamentų pagalba ir tikrai turėjome sėkmingų atvejų. Ir nereikia laukti, kol bus kažkokia problema. Iš tikrųjų, mes skatiname visus kreiptis ir mes esame sutarę ir padarę tokį modelį, kad nevedame į jokias sistemas, į sveikatas, neregistruojame žmonių, kurie kreipiasi dėl rūkymo, kad jie nebijotų kreiptis. Nors ir taip ten, na, tikrai tie duomenys yra apsaugoti, bet, na, vis tiek žmonėm atrodo, kad čia, tai kad būtų drąsiau ir kad mažinti naštą visuomeniai, tiek finansinė, tiek sveikatos ir ligų, tai mes tikrai skatiname tos žmonės kreiptis ir gauti pagalbą. Na ir paskutinis klausimas, nes mūsų laikas artėja į pabaigą. Jeigu žmogus vis tik supranta, kad turi priklausomybę, nesvarbu kam, ar rūkymui, alkoholiui, ar kitoms medžiagams, tai kur reikėtų kreiptis ir ką reikia žinoti? Na, yra tikrai ne vienas būdas, kur galima kreiptis, tai gal aš pradėsiu pirmiausia nuo, na, palaipsniui, ne, nuo žemiausių slenkščių iki aukščiausių. Tai va, žemiausias slenkstis būtų žemos slenkščio kabinetai, yra jų sąrašas, tiesiog įvedus į internetą, jie yra daugiau skirti švirkščiamų narkotikų vartotojams, jie ten gali gauti švarių švirkštimos įrankius, konsultaciją, netgi pagalbą palydinti išsitariant dėl infekcinių ligų, pagalbą palydinti į gydymo įstaigas, taip pat priklausomybių konsultantai. Yra visuomenės sveikatos biurai, jie turi priklausomybių konsultantus, tai tikrai juos drąsiai galima kreiptis, jie padės jums susiorientuoti, kokia čia problema, ką reikėtų daryti ir nukreips ten, kur jums tuo metu ir labiausiai reikia atsidurti. Kitas aukštesnis jau toks lygmuo, tai būtų psichikos sveikatos centrai. Tai kiekvienas mes esame prisirašęs prie savo gydytojų, šeimos gydytojų ir kiekviena tam poliklinika turi psichikos sveikatos centro padalinius. Tai būtent psichikos sveikatos centrai turi gydytojus psichiatrus, kurie taip pat gali, jeigu tai nėra dar kažkokia labai didžiulė problema, patys gydyti ir žiūrėti, sudaryti pagalbos planą arba, jeigu mato, kad čia jau reikalinga specializuota pagalba, siunčia į priklausomybės ligų centrus, tai čia jau, kur aš atstovauju, mes turime 5 filialus Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Panevėžyje ir Šiauliuose. Tai pas mus yra irgi įvairūs tie metodai nuo abstinencijos gydymo, kada padedam išeiti iš tos būklės abstinencijos, turim motivacinę terapiją stacionarinę 15 dienų, turim 28 dienų Minnesotos programą, turim dienos stacionarus, ambulatorinę programą.
Ir žinoma, netgi po tokio gydimo kartais dėl pačių vyriausių priežasčių, tarkim, dėl vėlgi įgūdžių, galbūt nepakankamų turėjimo dėl aplinkos, kuri tavęs laukia grįžus iš gydimo, tai tikrai daliai pacientų labai naudinga į ilgalaikės reabilitacijas, kurios yra kaip jau socialinės reabilitacijos, ne kaip gydimo įstaigos, irgi yra Lietuvoje. Tai čia daugiau prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos jų sąrašą galima rasti licencijuotų, tai tenai galima kreiptis. Tai ir dar, aišku, nepaminėjau, bet visiems tikriausiai girdėtas, tai yra anoniminiai alkoholikai, anoniminiai narkomanai, kurie taip pat turi savo vietą ir tikrai yra reikalingi šitame tinkle pagalbos. O ar ilgai tektų laukti žmogui, kuris kreipiasi pagalbos? Nu, aš suprantu, kad čia turbūt ne kitą dieną iš karto, bet tenka palaukti. O gal žinot, kiek maždaug tenka laukti? Na, vidutiniškai turbūt, kol gauna programas. Tai abstinencijos gydymo programose šį dieną reikėtų laukti iki savaitės arba netrumpiau, labai įvairiai. Mūsų visi filialai labai skirtingi, vienur didesnis tas užimtumas, kitur mažesnis, galima iš tikrųjų bandyti ir kitur kreiptis, kitus filialus. Ilgiausiai reikėtų laukti į Minnesotos programą, bet jinai yra skirta jau kurie išėję iš tos būklės po abstinencijos ir jeigu jiems yra sunku laukti, jie galėtų konsultuoti su priklausomybių konsultantais to laukimo metu. Tai čia savaitė, dvi savaitės būna įvairiai, vėlgi priklauso nuo filialo. Tai atrodo, noro reikia truputį palaukti ir galima gauti paslaugas. Kol lauki, yra toks mano patarimas naudotis pagalba. Tai yra tikrai jums padės tą laiką išlaukti ir priklausomybių konsultantai, ir psichikos sveikatos centruose dirbantys specialistai. Tai nėra tokio šalies, tikrai aš nežinau, domėjausi ne vienus metus, kad tą pačią dieną iškart būtų galima. Na, taip nebūna, nes reikėtų tada tuščių lovų labai daug laikyti ir valstybė tai kainuotų didžiulius pinigus. Tai ir nežinau, tai būtų labai efektyvu, nes matyt, kad vis tik tai tas laukimas, aišku, tai nėra malonus. Tikrai suprantu ypač tuos žmonės, kurie prikalbina, pasiskambina ir čia reikia laukti ir gal ne visada sėkmingai, bet dar kartą, kad ko laukia, tikrai ir artimieji gali kreiptis pagalbos ir prašyti pagalbos priklausomybių konsultantų, kurie tikrai už šitą nišą gali pilnai užpildyti. Yra alternatyva ir pagalbos yra. Tai ačiū Jums labai už skirtą laiką, ačiū sveikatos DNR žiūrovai, kreipkitės pagalbos, ir jeigu kiltų klausimų, visą laiką pasižiūrėkite, kas galėtų Jums padėti artimiausiu metu, o apie kitas sveikatos problemas ir iššūkius kalbėsime kitose laidose. Iki.